Labas draugai. Taip, matau, jau rekomenduojat. Taip, aš įsitaisysiu. Patogiai turėsim gerą pusvalandį. Taigi, labas, labas. Visiems to patikrinu, Facebookas kažkaip labai sudėtingai viską daro, bet mes stengiamės. Ok. Good. Good. Kol kas renkatės. Kaip laikotės, draugai, senai matėmės, nu kaip senai, stengiamės kokius 3 kartus pravest laivus Facebook'e arba YouTube'e, pasidalinti naudingą informaciją, patirtimį. Taip, labas, labas, Nijolė, Lina, Aušrinė, Audrius, Marius, Ramūnas, visiems, visiems, visus smagu matyti. Negyvai, nu turiminiai, online'u, bet vis tiek smagu, kad iš čia. Tuoj kokią minutę dar, kol susirinks daugiau žmonių. Kas matau mano Facebook'e ten šiek tiek su nuoroda. Niuansai, bet jau matau, kad viskas veikia. Gerai. Mhm. Ok, good. Viskas funkcionuoja. Draugai, kaip jūs laikotės? Kaip jūs? Ar laukiat vasaros? Kokie planai gyvenime? Kaip pavyksta pasiekti savo tikslų? Kokių situacijų problemų turit? Šiandien tema, aišku, aš nepamirštu. Apie uždarbį, kas dabar vyksta rinkoje, kas vyksta iš viso su pinigais, su technologijom, naujovėm, ko tikėtis, ko laukti. Bus labai įdomu, manom, ar pačiam pamastyti. Nežinot, nu aš ne Nostradamusas, ne pranašas, bet kadangi mano toks gyvenimas labai aktyvus ir aš tikrai daug skiriu laiko, taip gaunasi, kad aš skiriu laiko į technologijom, inovacijom, uždarbių, verslų kūrimui. Daug skiriu daug bendrauju. Labai įvairus ir platus, sakykime, toks mano ratas draugų. Tai dažnai pataiku. Ir kol visi renkatės, pasidalinsiu galbūt tokiais. Nu, pažiūrėsim, kas gausis ir toliau, žinot, argi nesiruošiu, ne iš knygutės skaitau. Taigi, gerai. Ok, Nijolė rašo savo tikslai, savo greičių su ugnele, super. Marius rašo, puikiai laikomės, tavo dėka, Evgenijau. Nu, man smagu prisidėti prie jūsų gerovės, nu, kaip aš galiu, kaip moku. Ačiū, Mario, man tai svarbu. Gerai, manau, kad... Kažkas su Facebook'u streikavo, mano Facebook'o puslapyje kažkas. Taigi, Lina rašo, o, rado būtą, padavė įnašą, super, avansą sveikinam, su įsigijimu, labai smagu, labai smagu. Ne pats geriausias laikas, bet galbūt geriau dabar, negu ne, dar jeigu kils, ar kai metai du, galbūt tas kainos, kas vyksta su pinigais. Kas vyksta su pinigais ir taip. Ok, čia matau kažką man reikia, bet nu liktų kaip ir viskas ok. Mhm. Gerai. Taigi, tai kas dabar vyksta su info verslu, aš labai dabar giliai papasakosiu jums, jūs turite tą suprasti, draugai. Nesvarbu, ką jūs dirbat, ar jūs mažai dirbat, ar daug, ar nori daugiau, ar jums užtenka, ar jūs alkani. Ar jūs samdomi, ar jūs dirbate tam pačiam darbe, nesvarbu, reikia žinoti. Nes kai žinai, tu esi pasiruošęs. Tai yra apginklotas. Ne kariauti, bet elgtis. Tiesa, laikas iš jūsų ir pasidalinkit. Būsit dabar dėkingas. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Jeigu kalbam apie uždarbį. Net tik tai 10 metų nebuvo tokių galimybių užsidirbti pinigų. Nebuvo. 10 metų tik tai praėjo. Nes nebuvo, nu sakykime, Facebook'o, YouTube'o, Instagram'o, TikTok'o, Clubhouse'o, tai yra kažkas nu, gimė, bet iki to, kad dabar praktiškai kiekvienas gali kažką tokio reklamuoti, užsidirbti, pasakoti ir taip toliau, tai yra jau gali užsidirbti, to nebuvo niekada. Taip, ar jūs paklausėt, ar tai yra gerai ar blogai, ne? Nu, geras blogis, tai tik tai požiūrio, ne? Aš manau, kad tai puiku, kaip žmogus
ugdo savo finansinį intelektą, nes intelektas tai yra supratimas, ant kiek tu supranti. Tai reiškia, šitam dalykė puiku. Jis taip, jis išgazdintas. Jisai išgazdintas tos konkurencijos, kai jauni vaikinai, merginos uždirba 1000 eurų, darydami kažkokias nesąmonės, ne, tai socialiniai plotmiai, jo socialiniai medija. Ir tai gazdina, stebina, žavė, kaip ką. Bet faktas, kad jeigu tą stebėti ir stengti suprasti, jūsų finansinis intelektas auks. O kada žmogus yra daugiau apsaugotas, kada jis supranta, kas vyksta, ar kada jis nesupranta, kas vyksta, kada jisai pagauna tą visą trendą, tą šiuolaikiškumą ir sugeba jame dar kažkaip kažką išmokti, patubulėti, o gal net ir kažkokį rezultatą turėti. Ar jisai sako, čia ne man, aš nieko nesuprantu ir taip toliau. Kada jis laisvesnis, kada jis stipresnis, kada jis geriau jaučiasi tada, kada jis supranta. Tai va čia yra didžiulis privalumas to, kas vyksta dabar. Taip, be abejo, konkurencija ten, sakykime, nedžiugina, nes dabar perskaitai kažkokią tai knygą, pavaišiai kažkokius mokymus, ar net gal praeik kažkokį kursą ir jau tu eini ten ar mokinti marketingų, ar mokinti verslauti, ar mokinti psichologijos ir taip toliau. Tai yra taip, dabar šis pasaulis leidžia. Ir dabar jau niekas neužtrolins, nes tie, kas trolino visokius onlainus, mane ir taip toliau, jie patys dabar tą daro ir patys uždirba pinigus. Įdomu, kaip jie žiūri žmonėms akis, kai kalbėjo, kad taip nebus, tai jie to nedarys. Labai tai jokinga. Galima sekti mano visą YouTube nuo 12 metų, kai aš kalbėjau, kas laukia ir kas bus. Prieš kokius 3 metus aš kalbėjau ir pasakojau, kad tikrai aš matau, kad bus didžiulis, žinau, galima sakyti ir chaosas, kad visi va darys tą, ką daro. Bet nesitikėjau, ne tai, kad krizė buvo aiški, kad jinai bus, bet nesitikėjau va, tokios krizės, tokios kaip COVID, va ta situacija su koronavirusu, su to karantinu, nes tai padidino X5, ar jeigu ne X10, tas rautą, žmonių perėjimą į onlainą, kai kurios privertė aplinkybės, kai kurios, nežinau, taip atsitiko, kai kurie pamatė, kad ir kiti negabus, ten, nežinau, jauni, nežinau, kvailiniai atsilavinė, irgi pradėjo uždirbti pinigus, ir irgi tenai, nubėgo. Ir dabar didžiulis, vis didėjantis ir manau, kad dar porą metų tai tęsis, kol pradės filtruotis ir sijotis. Kaip visada ir buvo. Ir šitą reikia suprasti. Paklausyt, ką daryti, ar šokti ir daryti, ką visi. Ten susikurti visokius akauntus, ten reklamuotis, pasakoti istorijas ir taip toliau. Žinokit, aš visą laiką už ilgą laikę strategiją. Aš ne už hype'ą. Hype'ą tai yra populiarumą tokį ten, kada vat, populiaru ir bėga visi bežiniauti. Aš visada buvau, tiesiog laikydusi strategijos. Nebūsiu įsispyręs kažkoks ožys savo tiesos, bet aš matau, kad mano strateginis mąstymas ir laikymasis ne savo principu, bet, žiūrėti, 5 metus į priekį, 10 metų į priekį. Taip, jisai gal trumpą laikį ar dar kažkaip netiša tokios sėkmės, bet tas stabilumas, tas pastovumas ir tas nuolatinis augimas negali nedžiuginti. Plius, kada tu mastai strategiškai, ką labai rekomenduoju jums mastyti, tu kitaip priiminėjai sprendimus. Atitinkamai, kai mastote, kas dabar populiaru ir bėgate, bandyti uždirbti pinigų, ir bitkoiną, dabar vėl visi pasireiškia, tylėjo ten metus du, kada jis buvo nukritęs, viskas, guru nebebuvo, kriptovaliutų guru, mokytojų. Dabar kaip auga viskas, o ne tai, ką jie pasakė, kad auksas tiesiog viskas ir visi tapo profesionalai. Tai aišku gazdina, nes niekas nefiltruoja šitų dalykų. Atitinkamai daug žmonių prieš tai nukentėjo, daug dar nukenties, nes tokie dalykai vyksta. Čia paliekam žmonių moraliai, sąžiniai ten, tiesiog daryti tos dalykus. Ir jūs turite suprasti, kad mes einam tenai. Dabar, aš manau, kad jeigu jūs energingi žmonės, jūs domitės technologijom, jūs atsparus kritikai, kas dabar, aišku, X10 kartų mažiau tas kritikos yra, nes visi tai daro, jau dabar nekritikuoja čia, infočigonai ir taip toliau, įmonių vadovai, konferencijos, pardavinėjai mokymus ir taip toliau. Jau viskas ok, kaip jie žiūri, man visą keista, kai žmonės ten su tokia nepykanta ten kritikuoja, apkalba, šmeižia, po to jie daro tą patį. Man visada stebindavo tai. Tai jau tad laikykis iki galo ir nepasiduok tam.
bet argi taip svarbu tie pinigai. Tai vat irgi atsakymas, tai jeigu jūsų pirminė vertybė pinigai, nereikia kuklintis ir bijoti, jeigu turit energijos, jeigu jūs domitės technologijom, puiku, eikit, kurkit savo brandą, dalyvaukit visose socialiniuose medijose, pozicionuokit save ir duokite vertės žmonėm. Ir jūs įsidirbsit. Ir jūs įsidirbsit taip lengvai, kai nebuvo įmanoma niekada pasaulyje per, nežinau, žmonijos istoriją. Niekada. Tai kad galima užsidirbti, nesukuriant net jokios vertės. Perpasakoti kažkokias istorijas, perpasakoti iš knygų, dalintis kitų įžvalgom svetimom patirtim, galima net uždirbti pinigų. Uždirbimas yra netiesioginis, o gali būti taip, kad jūs esat populiarūs, turite daug sėkėjų, tada jūs reklamuojat kažkokius produktus ir taip uždirbti pinigus. Ir tai progresos ir tai bus. Kokia rizika tame? Rizika tame didžiausia yra, kad be abejo yra didelis kompanijos ir korporacijos. Ir palyginkim, kad kaip Google'as, Facebook'as, YouTube'as. Ir aišku, atitinkamai visada pasiims savo procentą, savo dalį, čia bus ir norės paimti viską iš jūsų. Nu, tie kas daro. Ir todėl, kad nu, tai visada buvo per amžius, kad didelį suvalgo mažą. Aišku, yra rizika dėl to, kad jeigu jūs neišauksite į kažkokią tai didelę kompaniją, įmonę, arba nesukursit tokią, sakysim, sistemą, kuri gali išgyventi be didelių, kuri yra pati sistema, bus sunku. Tai niekas jums nepaskaimės iš YouTube ar iš Instagram ir sakys, mes tave išblokuojam ir draudžiam. Ne, viskas bus kitaip, nebebus klientų, trafikas tų visų peržiūrų mažies, pajusite, kad nu, kažkas ne taip, anksčiau buvo įdomiau, geriau, kaltinsit konkurentus, o tai galima būti valdoma iš didelių korporacijų, nes tai jiems priklausys platformos, už kurias jūs nieko nemokate ir jie gali daryti, ką nori. Mane tai visą laiką šiek tiek kabindavo. Aš iško labai dėkingas YouTube'ui, kad aš galiu dalytis ten turiniu ir iš to nieko nemokėti, net ten nu, monetizuoti galima, nors aš nemonetizavęs, bet galima net monetizuoti. Taigi, what? Labas naujas pasaulyje. Labas naujas pasaulyje. Toliau dar įdomiau. Aš tikiuosi jums įdomu, nes aš kažkaip klausimų nematau. Nežinau, jūs ten mane kažkaip pakoreguokit. Jo, matau, kad klaidį išmetė dėl puslapį, bet viską patvirtino. Nežinau. Laukit sekundę, draugai. O kas čia gerai viskas? Nu. Jo, keista kažkaip čia. Ok. Taigi, dabar einam toliau. Čia toks įvadas buvo, kad jūs turėtumėt palyginti ir suprasti, kad visą laiką pokyčiai vyksta. Dabar einam toliau. Kas bus saugus, nežiūrint į šitus naujus nu, trendus, tą populiarumą arba naujų galimybių užsidirbti atsiradimą, paliekam šitą ramybę. Įmam paprastus verslus. Paprastus verslus. Maistą, nežinau, kūrą, elektrą, statybos, paprastą verslą, kur inovacijų kaip ir nėra. Žiūrėkite, kaip įdomiai vyksta. O tik aš irgi šiandien radau tai, kas man patiko. Dabar žiūrėkit, jūs turite labai atskirti. Labai turite atskirti. Ir tarp kitko, aš nežinau, ką patart tam tikram, nu, tam tikrai masė, nes noriu sakyti, labai man gražus man apie žmonių masę sakyti, bet tam tikram, nežinau, tipų galbūt žmonių arba jie gali pasikeisti. Žiūrėkit, kaip įdomi. Anksčiau, kad aptarnauti klientą, susirašinėti, kalbėti telefonu, šrašinėti sąskaitas ir viską turėjo daryti tik žmogus. Paimkime tą laikmetį, kai nebuvo interneto. Buvo viskas popieriukas. Aiškia, reikėjo daug žmonių, nu, tarkim, pas mane, dviejose veiklose, jeigu Lietuvai, pas mane yra per mėnesį 300 sąskaitų. 300 sąskaitų, tai čia reiškia pirminių sąskaitų, ne? Tai yra 10 į dieną. Nu, ašgi jų neišrašinėjau, ne, sakykime. Nu, tai sakys, ai, buhalteris, bet įsivaizduokite seniai laikai. Aš čia kalbu apie mažytės įmonės, visiškai mažyčiučias įmonytės. Na? Tai per metus kiek čia gaunasi? 3-4 tūkstančiai, ne, gaunasi, plus minus. Žiūrėkite, dabar 300 sąskaitų, anksčiau reikia, kiek popierius, kaip išrašyti, ne, dar plus 2, viena mums, kita klientui, o kažkokie suklydai, o dar papildomi dokumentai, o papkas, taip, taip, ir tų dokumentų.
ten išaug gali iki 1000 per mėnesį. Kažkas 30 kažkokių dokumentų papirių reikia parašyti, ant spauduoti, pasirašyti. Nu, įsivaizduokit, kiek reikia laiko skirti tam. Nu, aš turim paprastą pavyzdį, ne? Dabar, kas vyksta? Kompiuterinės programos, buhalterinės programos, automatiškai formuojamas sąskaitos siunčiamas klientų, elektroniniai laiškai, SMS ir taip toliau. Tai yra, jeigu reikėtų dabar, va, dingtų visas internetas, jūs įsivaizduojate, kaip aš nesusitvarkyčiau, jeigu nebūtų technologijų, reikėtų kiekvieną popieriuką rašyti, tikrinti, skaičių, kad ten suderinti. Tai dar ne viskas. Aš aišku tai mačiau, bet man kažkodėl užfiksavo šitą dalyką, kad aš randu įmonės, kurias aš kaip įmonė irgi galiu pasamdyti. Ir jie už mano įmonę, kalbės su klientais, rašys laiškus jiem, bendraus čatuose, tai ir aš samdau, jo, kad jie atliktų tą darbą. Kai anksčiau man reikėjo paimti darbuotojus, įdarbinti darbuotojus, apmokinti juos tą daryti ir taip toliau. O jie gal apmokins, padirs 2 mėnesius ir paskui išeis kažkur kitur, tu vėl naujų ieškai, vėl mokini. Čia taupai pinigus, gauni efektyvus veiksmus ir dar plus gauni profesionalus, nes nu jie specializuojasi. Tai įsivaizduokite, pas jūsų įmonė gali būti vienas žmogaus, jūsų. Vienas žmogaus, nes jūs samdot ir mokat visiems kitiem. Dabar klausimas, o ką daryti visiems tiem, kurie galėtų ateiti ir dirbti įmonėje? Atlikti tai, ką jam daryti? Ten nuėjai dirbti? Nu gal, bet suprantat, kad jeigu ašgi kalbu apie jūs, jo, apie jūs, tai įsivaizduokite, ne, jeigu jūs buvo tokie, kurie ieškot įmonė veiklą, neaugot, neprogresuojat į viršų, nesidomi technologijom, nebando tapti tokių, kuris gali valdyti komandą, ugdyti iš kitų žmonės, jo, aug pačiam, jūs tapsit nereikalingi. Suprantat? Jūs tapsit nereikalingi, nes jūs pakeis iš tikrųjų ten robotai, čia toks bairis, bet čia ne bairis, jau dabar yra. Ir aišku, aš geriau samdysiu įmonę, kur dirbo profesionalai, kur man asiu sąskaitą, nes atlyginimas, koks aš moku, sutart atlyginimą, ar bus rezultatų, darbuotojai gi nejaudina, o čia tik aptarnaus, kiek kalbės, kiek bus užsakymų, tiek aš užsimokėsiu. Mes daliname sėkmę. Buhalterinės programos. Pas mus dar toks akmens amžius mokėti reikia. Nu visur, Didžioji Britanija, ar Prancūzija, ar kitur, 10 € mėnesį užpildai ir VMI gauna, nieko to nereikia ten daryti, nereikia to mokėti, o ten tų pinigų 100 € į mėnesį buhalterių. Mes dar dinozaurai. Ir tai jau dabar dabartys, o kas bus? Ir tai, ir dabar žiūrėkite, o ką daryti? O jūs turite būti viršuje, ant piramidės viršūnės. Jūs turi būti tas, kuris samdo tas įmonės, tas, kuris darbina tas žmonės, tas, kuris gali komandą ugdyti, daryti, kuris supranta šio laikiškus tus trendus. Jūs turi, neįmanoma būtent, žinau, aš nežinau, ar galiu tapti, nežinau, Steve Jobs, aš nežinau, bet stengtis reikia. Ir todėl jūs turite matyti, kas vyksta. Ir nesvarbu, ar jūs dirbote įmonėje, kur jūs gali būti project manager, ne, nu, produktų vadovų, vadybininkų, tai yra vis prisimti daugiau atsakomybės, suprasti, jūs paskutinių atleis, ne pirmų atleis, jo, jūs mylės, saugos, kels atlyginimą. Ir tarp kitko, greičiai neįtikėtin, aš kalbėjau čia su vienu irgi kolega, sako, 2,5 metų vaikas, jis žaidžia su 2 telefonais žaidimu, su 2, tai sako, tai kažkoks kosmosas, dabar tik tai nekalbėkit, kad kaip blogai, ne, kalbam iš to, kad ant kiek protas, ir mes jo jokėmės, sakau, ką mes darėm su tavim 2,5 metų, valgėm žemę, nu ką mes galėjom daryti, kai man buvo 2,5, o čia vaikas jau jis kūrė kažką, tą patį kaip kritikavo, irgi labai geras labai dalykas, žiūrėkit, yra toksai žaidimas Roblox, kas žinot, kas yra Roblox, kas turit vaikų, parašykit. Kad tiesiog, kad žinau, kad nors kas nors žino, kad būsiu su ko kalbėti. Bet pasidomėkit, pasigūglinkit dabar. Roblox yra toks žaidimas, kurį žaidžia vaikai 2-3 metų. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Nu, kiti tėvai sako blogai. Žiūrėkit, už žaidimus, kur ten žūdo, šaudo, nu tiesiog ką tai ūkdo. O Gediminas parašė, žino, gerai, Šaunolis. O Nėris rašo, taip, Jolanta, nu super. Smagu, taip, Raimonda, super. Žiūrėkit, kas yra Robloxas? Ten tas mažas vaikas, kuris turbūt ten vaikščiot pas moka, ne, jisai kūrė kambarius, stato namus, ten kažkokius uždirbinėja pinigėlius, kūrė savo kažkokius irgi ten vienetus, kuriais gali keisti, susidokit, jis jau realizuoja savo potencialą, jis jau mokinasi, va, kaip vyks,
Ir dabar jau mokymasis vyksta per realius dalykus. Taip, pradžiai tai žaidimai, bet realius dalykus, viskas pasikeitė. Vat aš dabar, kai vat dabar vedu mokymus, vadinasi, kaip uždirbti daugiau. Vat rytoj startuoja trečias modelis. Jame bus vat šitų irgi dalykų. Kaip nišą suras, kaip, ką, tarp kitko, nežinau, pasidalinkit kas nors nuorodą, kad įsigyt galėtų žmonės. Ateikit, aš gyvai vedu mokymus. Aš gi nevedžiau 3 metus. Nes pamačiau, ant kiek greičiai. Tai dabar, o rytoj aš kalbėsiu, ką reiškia informacija? Jokios informacijos, kurios negali pritaikyti iškart dabar. Jokio apmastyti, jokio kitais metais. Va dabar reikia, nes toks rautas, toks greitis. Ir toliau kartais žmonės nesupranta, žmonės sako, man neįdomu, nes neturiu laiko. Aš net, nu, ne taip neturiu laiko, aš negaliu sau leisti pagalvoti, pamastyti kažką. Tik tai tai, ką aš galiu panaudoti iškart čia ir dabar. Viskas. Jokio ten. Strateginis mąstymas, antro, prieštarauja mano strateginį mąstymą. Strateginis mąstymas tai yra, kur aš noriu ateiti. O veikiu čia ir dabar šią sekundę. Tokia greičiai. Jau dabar medžio nelauksim, kada jis auga. Mes turbūt įtraukiam iš žemės, kad jis greičiau išauga. Tokia greičiai. Todėl kartais nereikia bijoti, kai vaikai jūsų žaidžia kūrybiškus žaidimus, kurie jau realizuoja masto savo galvo. Kaip ką padaryti, sukurti, būti geresniu, varžytis, laimėti, kooperuotis, ten draugų rasti, kitos kalbos. Vaikai dabar 5 metų 4 kalbom kalba, nes per žaidimus. Svizdokite. Tai va čia yra labai svarbu. Kas įdėjote, tai jūs bent įdėkite modulių aprašymus, tekstą, tai žmonės, kad žinotų, kas tai yra. Ir tiesiog nenorodai įdėkite, nes čia tai kažkaip tekstas. Taigi, suprantat, kokie mūsų tykoje pavojai? Paklausiu to, kaip daryti? Aš negaliu pasakyti už jūs. Aš sakysiu taip. Aš iš visų jėgų bandau būti viršūniai. Ne iš ego prizmės, kad aš ten kečiausias ar kažkas protingiausias. Ar turės slaptų žinių, kad būtų viršūniai. Ne. Viršūniai, kad būti to kurėjų ir apjungti žmonės. Nes kitaip, jeigu aš kažkur tai grūnu, tada man neturi kažkas apjungti. Aš tada turiu, nežinau, kažko klausyti ir daryti. O aš noriu suprasti, kas vyksta pasaulyje. Aš noriu, nu, sakykime, bandyti valdyti tai, konstruoti. Ir tai įmanoma šiais laikais. Tik tai, kada jūs greiti, kada jūs fokusuoti. Žinot šitą dalyką, kada buvo Voronas Buffettas istorija. Voronas Buffettas ir Bilas Geitsas, nu žinau, kad jo nekenčiat, bet nikoks skirtumas, ne. Ir jų interviu buvo ir parašykite, kas svarbiausia versle. Ir jie nesusitarė, parašė fokus. Nu, yra interviu, televizijų, kaip sakyti, gyvai. Vaidė rašo, mano vaikas 6 metų jau kalba 3 kalbomis. Nu, vat, prašau, suvizduokite, kokie mes dinozaurai, ne? O jiems visas pasaulis atveras. Ačiū Dievui, jau vis daugiau girdžių ir dabar lietuvių startuolis gavo 30 milijonų, man atrodo, A seriją. Būtent vat, konferencijų vedimas su kaip tai, tiesioginiu vertimu. Tai jau tos technologijos artėja, kada aš galėsiu kalbėti čia visom kalbom. Tiesiog, nu visom kalbom, turbūt galėsit kažkaip pasirinkti ir aš kalbėsiu, bus kažkoks momentinis vertimas, tai ačiū Dievui, kad tai bus įmanoma. Nu, kol kas, tarp kitko, žiūrėkit, nu iš tikrųjų, dabargi kaip internete, tai įmanoma iškart, jeigu jūs atinat iš apps ar iš saitą, iškart pamato iš kokios šalies ir jūs matot iškart jūsų kalbą, jau įvyksta tas, tik dar ne žodžiu, bet technologiškai jums nereikia perjunginėti verst, jeigu padaryta taip, kad jūs atinat iš kokios šalies ir op, jūs iškart matot. Nu, to šalies kalba, iš kur jūs prisijungiat. Nu, arba nustatot, kurią norit, tai čia, aišku, paprašiau, bet vis tiek tai jau yra vertimas, viskas. Tai va, tai labai įdomiai viskas tas vyksta. Yra apie ką pamastyti. Yra pavojų. Šiaip šio laiku, manau, daugiau pavojų. Pasakysiu, kodėl. Matot, tas hype'as ir visas lengvumas. Užsidirbti pinigus greitai, čia ir dabar, čia kažką sugalvoti, čia tam padarėjau po mėnesio, čia uždirbau, čia taip. Jeigu tai veiktų, tai buvo visada, tiesiog dabar tai yra nu, ant tiek platu, kad atrodo, kad tai yra norma tapo. Tai ne norma. Tai baigsis. Ir žinote, kad nieko neišeina ilgalaikiai perspektyvų, strategiškai sukurti ir uždirbti. Taip ir teks šokinėti, ieškoti trendų, ieškoti naujovių, bandyti ten kažką
pavaizduoti, kad va, čia dabar užsidirbti. Visada prašau visų, mąstykite strategiškai, kur jūs einate, kur jūs norite atsidurti ir iškokite tokių žinių, kurios būtent irgi, sakykime, parodo tą kelią. Nesvarbu, kad reikia reaguoti šiandien. Jo? Tada valgyt gai reikia šiandien, susimokėti už būtą, tai ai, velniop, ką aš ten mąstysiu, nešiu, kas bus. Deja, toks mąstymas nuveda niekur ir mes jau, aišku, turime daugybę pavyzdžių. Nereikia dabar sakyti, kad mes čia kokią Marsę įsilaipinom ir nėra patirties, kaip čia gyventi. Mes matome, kaip žmonės gyvena, mes matome, kas vyksta. Taip, atrodo, kad nu, visi sotus, visi gražus, dauguma turi viršsvarį ir nori atsikratyti kilogramų, visi keliauja ir mato, bet nepamirškime, kad tai jau yra standartas. Tai nėra kažkas vau. Pakilo mūsų gyvenimo standartai. Ir todėl žmogus, keliaujantis 2 kartus, 3 kartus per metus, turintis automobilio namus, ten sodybą, depresijoje, nelaimingas, alkoholis, narkotikai. Būtų, kad standartas jau, nu, jo negana. Mes norim būti laimingi savaip, o dabar, kad būti laimingi savaip, reikia dėti daug daugiau pastangų. Nes mes, nu, išpuiko. Taip yra. Psichologai tai įrodinėja, nu, tai realiai, mes tokie, mūsų jau ten nenustebinsi Turkija, ne? Kas čia tokio, mes norime Maldyvus, mes norime, nežinau, ant dramblių judinėti, jeigu ten ant judinėja. Todėl nenustebkit, kad kartais jūs sotus ir dar ten gurmanas ir dar ten renkatės ir kokį čia vyną įdomesnį, ar ten alų, ar ten kokią mėsytį ekologišką, jau tokiam jo lygį gyvenat, visi tikrai žinau, čia minimumas ir nesijaučiat patenkinti, to, kad jau to nebegana. Ir labai sunku tai iškruotyti tėvam, arba dar daugiau seneliam, kad čia mes nelaimingi, sakys, vaikeliai, nevaryk dievo į medį. Bet taip dėja yra. Todėl stebėkit save, stebėkit aplinką, būkit greitį, turėkit svajonių tikslų ir fokusuokitės į tos veiksmus, tik į tos veiksmus, į jokios kitus, kurie veda link tų tikslų ir svajonių. Tai, toks, sakykime, tokia schema jinai veikia dabar. Bet stebėkite čia, kas vyksta, nereiškia būtinai pultenai, bet suprasti, kontroliuoti tą visą srautą, informacijos, pasiūlymų reikia būtinai. Nes nusivažiuoti galima labai greitai. Nesuprantat, ne, kad jeigu dabar tokie greičiai, kai tu gali ten, tarkim, sukurti per metus miliardinę kompaniją arba per metus pasiekti daug, jūs suprantat, kad taip pat greit galima per metus ir nusivažiuoti. Žmonės kažkaip primityviai masto dažnai, kad jeigu sėkmė, tai va, tenai tokia, o jeigu aš degraduosiu, tai aš 10 metų. Ne, dabar viskas vyksta taip pat. Ir jeigu jūs kažkokį padarot neteisingų sprendimų, neteisingo mąstymo, nefokusuojatės, daleidžiat, nežinau, tam triukšmui užpildyti jų savo galvą, jūs žiūrite, ir viskas. Ir jau paskui reikia lipti iš ten. Nusakai, prieš pusmetį, tik ką, buvo neblogai, ką šia su mane atsitiko. Tai kad greičiai veikia abi pusės. Ir žemyn, ir aukštyn. Nežinau, liftas kelia tų pačių greičių ir žemyn ir aukštyn. Nežinau, bet suvado, kad yra liftas. Ir dabar jūs, pavyzdžiui, paspaudėt mygtuką ir jūs nežinote, ar jūs kilot, ar jūs leidžiatės? Taipgi gali būti? Gali būti. Klausyt, ką daryti? Mokintis, dar kartą mokintis. Būti turėti gerą aplinką, ieškoti bendraminčių, būti nu, su tokiais, kurie arba geriausiai yra kažką pasiekę, kurie padeda, kurie duoda ranką, kurie duoda žinias, kurie rodo pavyzdį. Tam tarp kitko yra aliansumas sukurtas. Ainerai, dėk nuorodą aliansum, prisijunkit prie mūsų. Tam yra kuriami visi mokymai. Taigi, nuo manęs tiek, tikiuosi bus apie ką pagalvoti, Aineras va toj prisijungs, papasakos apie tos naujus mokymus, kurie va pas mus ryto 8 vakaro, 3 modelis, 3 pamokos, po 2 valandas, jūsų klausimai atsakymai ir temos, tai Ainerai dėk ir temas, kad tiesiog kaip tiekstas, kas suprastų apie ką. Jeigu norite šių mokymų, jūs galite įsigyti 1-2 modelį, tai bus viso 9 pamokos po 2 valandos. Jeigu norite, rašykite noriu ir jums parašys iš aliansiumo, tai ir prisijungsi prie mūsų ir plus gyvai sužinosit atsakymus. Nes per tokius laivus, nu, aš galiu tik tai duoti peno pamastymą, ne gairių, arba pasidalinti patirtimi.
Taip, mokiausi šiam trim moduliui, kalbėsiu ir apie startuolius, apie investicijas, nes aš dabar irgi dalyvauju akceleratorio programai, vieno tokio neblogo didelio fondo Europos, tai žinau apie ką kalbu, nes aš tik kalbu nutikinu patirties. Viską kitą mane nedomina, tikiuosi jūs irgi tokie patys. Ačiū, Ainere, prisijunk, matau tave, bet nematau eterį, jo, tai aš jūs palieku, prižiūrėk tvarką. Draugai, ačiū, kad buvot, sorry, tie Facebook'ai čia pas mus kažkaip tai veikia, bet ačiū, kad išklausėt. Buvo smagu, tikiuosi pasisimėt gerų idėjų ir teisingų žinių. Ačiū. Visa. Ačiū, Jevgenijau. Dar tiesa klausimas, tu galėsi išjungti end padaryti, ne? Ar taip, man reikia? Galėsi. Tada aš tiesiog uždarau ir viskas, ne? Kad nedimtų. Ok, įmas tu man video atsiūs kažkai kelius. Gerai. Gero vakaro. Iki. Taip, draugai, tai noriu pristatyti Jevgenijaus naujausius mokymus, kurie startuoja rytoj, tai yra jau trečias modulis ir jūs turite galimybę dalyvauti tiesiogiai. Tai apie ką bus kalbama, aš dabar paskaitysiu, kadangi Facebook'as labai išmėto tekstą, tai bus trys pamokos tiesiogiai su Jevgenijum. Tai pirmoje pamokoje bus kalbama apie verslo uždarbio nišą, verslo uždarbio modulius ir žinios tik tai, ką gali panaudoti ir darbas šiuo momentu. Antroje pamoka bus iš šių temų produktas, kaip jį pasirinkti, kaip pamatuoti galimą produkto potencialą, kiek uždirbsi versle ar darbe, kaip tai pamatuoti. Trečioje pamokoje bus kalbama, kaip sužinoti realybę, apklausos, testai, tyrimas ir darbų delegavimas freelanceriams sistemams. Tai jeigu tiems, kuriems dabar patinko, ką kalba Jevgenijus, suprantat, kad tai logiška, kad tai Jevgenijus kalba apie tai, kas jau yra dabartis, prisijunkite prie šių mokymų ir ten Jevgenijus dar daugiau, dar giliau papasakoja apie uždarbį, apie pinigus, apie nišas, apie tai, kas vyksta su mūsų pasauliu, kaip prisijungti į mokymus. Tai dabar tiesiog pasidalinsiu mūsų rekvizitais ir už dalyvavimą galite sumokėti bankiniu pavedimu arba PayPal. Svečiams ir nariams, kuriems negalioja Alliantium narystė, mokymai kainuoja vietoje 69 eurų, 60 eurų iš ankstinė kaina, o Alliantium nariams yra 50 eurų kaina. Tai pasidalinu tiesiog informaciją PayPal'as įdėjau ir rekvizitai. Taip pat po šito laivo jūs gausite nuorodas, kur galėsite per e-shopą įsigyti. Tiesiog va dabar čia atskilti, komentarų skilti, rasite mūsų rekvizitus ir po apmokėjimo jūs būsite įtraukti į dalyvių sąrašą, o rytoj gausite nuorodą prisijungti į mokymus, kur dalyvausite gyvai. Taip pat dar tokia naujovė, kad tie, kurie dalyvauja mokymuose, jie gauna ir Telegram grupę. Ten, kur yra visi kiti nariai, tai praplėsit savo pažintis ir ten yra ir Jevgenijus. Tai galima su juo bendrauti, jam užduoti klausimus po pamokų, spręsti jūsų situacijas. Tai visi įrankiai, visa pagalba tam, kad pasiektumėt rezultatą. Tai susimatome rytoj, 8 valandą naujuose mokymuose. Matau, kad rekvizitai neišsisiunčia, o dar kartą pakartosiu, įdėjau rekvizitus ir taip pat naujienlaiškiu išsiųsime jums ir nuorodą. Tai ačiū visiems, kurie dalyvavot, smagu, kad buvot, smagu, kad aktyvus, daug laikų, širdučių ir iki rytojaus tada, draugai. Iki.